Taigi, per paskutiniuosius 10 metų matome vėl valstybinį vizitą mūsų kaimynės Latvijos prezidento. Labai džiaugiuosi, kad mūsų santykiai išlieka per tiek daug laiko ir metų labai geri. Tai yra simbolinis vizitas be abejo, rodantis, kad Baltijos šalių bendradarbiavimas yra svarbus abiems valstybėms, jos vadovams. Ir be jokios abejonės svarbus ne tik simboliškai, bet ir dėl to, kad mūsų tautos yra artimos, artimos tiek savo istoriją, tiek savo mąstyseną, kultūrą, kalbą, bet taip pat ir ekonominiai interesai mūsų šalių yra labai artimi. Taigi kalbėjomės ir apie bendradarbiavimą Europos Sąjungos rėmuose, kai reikia derinti daugelį pozicijų kartu ir palaikyti vienas kitą. Kalbėjome apie bendradarbiavimą ir NATO rėmuose, taigi karinis bendradarbiavimas. Šiemet numatome taip pat ir NATO karinės pratybas kartu, kur labai tikėtina ir visi trys prezidentai dalyvaus tose pratybose, simboliškai bent jau. Taigi turime įvairių sričių ir sferų, kur mūsų bendradarbiavimas išliks svarbus abiem tautom ir tikiuosi visam regionui ir Europos Sąjungai su NATO.